Sveiki, kviečiame žiūrėti informacinę laidą Mūsų savaitė. Iš tai, ką matysite šį kartą. Šią savaitę vykusame tarybos posėdėje mandato netekusią Jūratę Garliauskienę pakeitė naujas tarybos narys. Regulos gimnazija minėjo 5 metų sukaktį. Iš Kauno atvykus jogos instruktorė skatino Rasiniškius pradėti gyventi sveikai. Per savaitę padarytų nusikalstamų veikų skaičius mūsų rajone vis dar nemažėja. Tau nariai palydėjo pirmųjų mokslo metų pabaigą. Praėjusią savaitę Ariogalos gimnazija šventė savo 5 metų jubiliejų. 1579 metų rašytiniuose šaltiniuose jau galima užtikti informacijos apie tuo metu prie Ariogalos bažnyčios įsikūrusią mokyklą, o 1820 čia įsikūrė seniausia pradinė mokykla. 1935-36 metais šioje mokymo įstaigoje pradėjo veikti 7 skyrius, kuris buvo tarsi parengiamoji gimnazijos klasė. 1944 metų rudenį Čekovos dvare įsikūrė Ariogalos progimnazija, o jau 1956 Ariogalos vidurinė mokykla persikėlė į dabartinį pastatą, kuriame gyvuoja ir iki šiol. 1992 metais nuo vidurinės mokyklos atsiskyrė Ariogalos pradinė mokykla, o nuo 2008 metų balandžio mėnesio Ariogalos vidurinė mokykla tapo gimnazija. Nuo 2003 metų gimnazijai direktoriauja ir kūno kultūros mokytojų dirba Arvidas Tankus, kuris gimtadienio šventės metu teigė, kad tie 5 metai, kada mokykla tapo gimnazija, pralėkė tiesiog nepastebimai. Labai gražus, bet vaikai tik tai auga ganėtinai ilgai, jiem labai įdomus tas gyvenimas, tas mokslas, kūryba, tuo tarpu ugdymo organizacijai, na, tiesiog nepastebinti metai. Lyg tai buvo 2008, o jau 2013 ir 5 metų gimtadienio šventė. Kalbant apie gimnazijos pasiekimus, pirmiausia, kokie jums į galvą įminti ateina, kas esminio padaryti? Be abejo, akademiniai pasiekimai, iš tikro be galo džiaugiamės Augustės Ambrazaitės biologijos olimpiados bronzos ir sidabro medaliais. Džiaugiamės taip pat ir Liucijos Zaksaitės šimtukais, kurie tuo metu buvo rajone vieninteliai, ir labai daug kitų pasiekimų. Kalbant apie linkėjimus, ką palinkėtumėte Ariogalos gimnazijos bendruomenės žmonėm? Tikrai šauni susibūrusi bendruomenė. Aš linkėčiau, kad mūsų nesumažėtų, kad mūsų nebūtų mažiau negu 2000. Šią savaitę 44 posėdį rinkosi Raseinių rajonos savivaldybės tarybos nariai. 44 rajono tarybos posėdis prasidėjo naujo nario priesaikos žodžiais, kuriuos tarė buvęs Viduklės miestelio seniūnas Gytis Šulinskas, taryboje pakeitęs nario mandato netekusią Jūratę Garliauskienę. Aš, Gytis Šulinskas, prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus. Sąžiningai atlikti visas savivaldybės tarybos nario pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių gyventojų teisės ir viešuosius interesus. Te padeda man Dievas. Sveikinu tarybos narį ir linkiu sėkmingo ir prasmingo darbo savivaldybės ir Lietuvos labui. Ačiū visiems už sveikinimus ir tikiuosi sąžiningai ir tvarkingai dirbti Raseinių rajono labui. Prisaikdinimo procedūra baigta. Linkiu sėkmingo darbo Raseinių rajono savivaldybės tarybai. Ačiū.
Na, toliau darbai tiekėjo įprastą vagą. Tradiciškai posėdžio pradžioje buvo tvirtinama darbotvarkė sudaryta iš 17 sprendimo projektų, kuriai pritarė ne visi. Dviejų klausimų, tai yra dėl Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonės, kaimo atnaujinimas ir plėtra sąrašo patvirtinimo pakeitimo ir dėl 2013 metų Raseinių rajono savivaldybės biudžeto patikslinimo. Įvykus balsavimui dėl šių sprendimo projektų išėmimo iš darbotvarkės nuspręsti jų nesvarstyti ir atidėti kitam posėdžiui, dėl esą kylančių neaiškumų ir ne visiems iki galo susipažinus su teikiamais projektais. Tad toliau 23 užsiregistravę tarybos nariai gvildeno 15 likusių klausimų, kurie visi buvo vieningai priimti, o vieną valandą trukęs posėdis praėjo labai ramiai, darbingai ir be ypatingų diskusijų. Nuo 2000 metų balandžio 30 yra paskelbta Tarptautinė veterinarijos diena, kuri šią savaitę buvo paminėta ir Raseinių krašte. Raseinių maisto ir veterinarijos tarnybos kemelyje rinkosi ilgamečiai buvę ir esami tarnybos darbuotojai, taip pat garbus svečiai. Tai valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos direktorius dr. Jonas Milius, pasaulinės gyvūnų sveikatos organizacijos veterinarijos teisės ekspertas profesorius Kazimieras Lukauskas. Šventė prasidėjo iškilmingų koplystulpio atidengimo, skirtų pagerbti veterinarijos gydytojo specialybę. Šio simbolio autorius gerai pažįstamas raseiniškiams, tai Raseinių meno draugijos Pegasas narys Ričardas Ramanauskas. Čia ta mintis kilo gan labai seniai ir čia kadaise buvo sodas. Ir mes visi bėgdavom pasirinktų bulių rudenį. Ir būdavo gan skanus obuliai. Bet jis su laiku peraugo, vėjas išlaužė šakas, įteko jį išpjauti. Tai vienas pasakė, viršininkas išpjovė sodą, o kas dabar bus? Tai man tada ir kilo ta mintis, toje vietoje kažkas turi būti ir kilo, kad turi būti kažką pastatyti, kas simbolizuotų veterinariją. Ir tokio, kad grinai žmogaus ar ką nors atvaizdų, nu nenorėjau. Kad veterinarija simbolizuoja pirmiausia tai žmogus, o po to supantis į gyvūnai. Kadangi jis betarpiškai yra ir susijęs su gyvūnais. Juos gydo, yra pirmas pagalbininkas jiems susirgus, taip pat ir žmogui, kuris laiko tuos gyvūnus. Irgi jis pirmutinis skuba į pagalbą. Tai čia mes ir matome. Ir tokį žiniuonį, kuris žino apie visas gyvulių ligas, nu ir visus gyvūnėlius, kurie su kuriais mes esame susirišę, kuriem pastoviai teikiame pagalbą, bėdos atveju arba gelbstim nelaimės atveju. Tai va čia visi mūsų pacientai tame medžių vadružinėje atsispindi. Nu ir kaip jūs matote, kūrinys, pasakyčiau, pavyko mum bent iš dalies atvaizduoti tai, ką mes norėjome, kad jis kaip tik atvaizduotų tą veterinarijos profesiją, kad jinai yra susijusi su visa gyvūnyje, į tuo pačiu, kaip sakiau, ir su žmonių sveikata. O viršininkas, Tarptautinė veterinarijos diena, kaip minite, ar keičiasi šventės pobūdis kasmet, jeigu taip, tai kaip? Kasmet pastoviai ta šventės pobūdis keitėsi. Mes turėjom įvairių. Nu, pas čia daugiausia Lietuvoj paplytęs, tai nemokamas kačių ir šunų vakcinavimas. Bet tas etapas jau pas mūsų praėjo. Mes organizavom konferenciją, seminarus, išvykas į gamybos įmonės, kad parodyt plačiai visuomeniai, kaip yra gaminami produktai, ar jie yra saugus, kaip juos reikia pasirinkti. Įvykome į žuvų auginimą, parodyti, išaiškinti, kaip yra auginamų žuvis, kaip kada gaudomis, kaip atsirinkti gerą produkciją. Tada buvom irgi pakvietę nemažą visuomenės verslininkų būrį ir visi rodus gyvenam tame pačiame rajone, rodus viskas vyksta čia pat ir sužinoju, kiek daug mes apie tai dar nežinome, kada visas šitą išgirsta iš pačių specialistų lūpų.
Visi susirinkusieji pasidalino mintimis apie veterinarijos gydytojo vaidmenį šiuolaikinėje visuomenėje, taip pat laukiančius naujus iššūkius. Aptarė valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos strategiją ir ateities planus. Taip pat didžiausius sunkumus, su kuriais šiandieną susiduria veterinarijos darbuotojai. Anot pašnekovo, sunkiausia šiandieną yra tai, kad kaimiškose vietovėse ir mažose miesteliuose labai trūksta šios srities specialistų. Veterinarijos darbuotojai tai didžiausia problema, tai jaunų žmonių trūkumas kaime. Ir praktiškai jau 10 metų niekas neatėjo tiesiogiai į kaimą dirbti, padėti ūkininkui auginančiam gyvulius ir kas kart jų mažėja. Jei, sakykime, prieš kokį 5-6 metus buvo 23-24 privačios veterinarijos gydyklos, šiai dienai jų liko tik tai 12. Ir kas kartą, kaip matau, tas dirbančių žmonių kaime ratas, jų amžius vis senėja, o kas pakeisti nėra. Ir jūs, kaip šiandien girdėjote iš direktoriaus, baigė 104 veterinarijos specialistai, o į kaimą norėjo tik tai 3. Tai ką reiškia? Tai beveik nieko. Tai kaimas pasidarė nepatrauklus, o iš kitos pusės tai yra problema. Kadangi niekas neremia jauną specialistą, ne tik veterinarius, bet ir bet kokį specialistą, tiek agronomą, tiek zootechnijos specialistą, atėjęs žmogus jis neturi nei įrankių, nei kur gyventi, nei gali gauti paramos, o viską, o konkuruoti su senais specialistais jis negali. Tai jisai pasirenka patį lengviausią kelią, važiuoti iš Lietuvos ten, kur viską gauna. Vat dauguma taip ir padaro. Tai vat ir mūsų būtų vyriausybės pirmas žingsnis pritraukti jauną specialistą, kai sakant, gyventi ir dirbti kaime. Praėjusią savaitę Raseinių policijos pareigūnai užregistravo 35 nusikalstamas veikas. Taip, savaitė, sakyčiau, kaip ir užpraeitą, mums aišku sunku ko buvo, registravom 35 nusikalstamas veikas, sakyčiau tikrai daug. Iš jų vagysčių registravom 11, mirties priežastį nustatyti, pradėjom 2 ikiteisminius tyrimus. Turto sunaikinimas registravom 3 ikiteisminius tyrimus. Vengimas išlaikyti vaikus pradėjom 2 ikiteisminius tyrimus, smurtas artimoje aplinkoje pradėti 5 ikiteisminiai tyrimai, vienas ikiteisminis tyrimas registruotas neteisėtas elektroninės mokėjimo priemonės pasinaudojimas, tai kortelė pasinaudojus kortelė buvo nuimti pinigai, vienas plėšimo atvejas. Čia plėšimo metu buvo atimtas iš jaunuolio mobilaus ryšio telefonas, dalis pinigų, bet įtariamieji nustatyti. Ir eismo įvykį vieną registravom, buvo apsivertus automobilį, buvo sužalota keleivė. Ir esam registravę vieną papirkimo atveju, kai buvo papirkti policijos patruliai. Tai norėčiau gyventojams pasakyti, kad kyšio davimas policijos pareigūnams užtraukė baudžiamąją atsakomybę. Tai jau būtent praeitą savaitę vairuotojas vienas už viršytą leistiną greitį siūlė kyšį ir mes pradėjom ikiteisminį tyrimą. Tai ten naudodamasis progą, gyventojus noriu perspėti, kad šitai pelktis tikrai nereikia, nes užtraukia atsakomybę. Ir tokių atvejų pasitaiko, sakyčiau, gana dažnai. Viso nustatėm per savaitę 54 kelių eismo taisyklių pažeidimus, pristatėm 17 asmenų iš viešų vietų. Tokių kažkokių ypatingų įvykių neturėjom, tokias vagystės irgi kažko neįsiskyrė, įsibrovimai į negyvenamas patalpas dažniausiai vyrauja. Tai tokių, nieko svarbaus tokio. O sakykite, viršininkė, kelios pastarosios savaitės be galo gausios įvykiais, ar yra kokios daromas prielaidos, dėl kokių priežasčių tai? Sunku pasakytos priežastys, visą laiką būna tokie, kaip sakant, epizodai, įvykių padaugėja, pamažėja, sunku pasakyti, aišku.
šitą prevencinę veiklą, daugiau bandom, aišku, patruliuoti, žiūrėti, bet neįskirčiau, kad kažkas čia ypatingo yra. Būna visą laiką taip. Tie epizodai tokie padaugėja, paskui vėl sumažėja, žinot. Sunku prognozuoti, aišku, šitai, bet sakyčiau, nieko ypatingo. Į Raseinių neįgalių dienos užimtumo centrą gana dažnai atvyksta svečiai iš kitų šalies miestų pakalbėti sveikatinimo temomis. Viena iš tokių viešnių, taip pat ne pirmą kartą apsilankiusi Raseiniuose, tai Kauno jėgos instruktorė dirbanti Daiva Dzūkienė. Atvykusi lektorė skaitė paskaitą tema kitoks sveikatinimo ir gyvenimo būdas. Buvo galima pastebėti, jog raseiniškai išties domiusi sveikų gyvenimo būdu, kadangi būtent paskaitos tokiamis temomis sukviečia kraštiečių daugiausiai. Ką reikėtų žinoti apie jogą? Visų pirma, lektorė teigia, kad joga tai nėra sportas, tai yra gyvenimo būdas, kurį propaguoti gali ir turėtų kiekvienas, norintis pajusti gyvenimo pilnatvę bei harmoniją. Vykome iš Kauno ir pristatysime tokią kaip ir rubriką Sveikas kūnas, sveikas žmogus sveikame kūne. Kokiamis priemonėmis tai parodys? Tai pristatysime žiniomis, faktais. Kokią praktiką užsimistę mankštinsite sportuos? Aš praktikuoju jogą. Joga yra ne sportas, o yra praktika. Va, ir tai yra harmonija kūno, proto ir sielos. Sakykite, joga, ką reikėtų žinoti prastam žmogui apie jogą, galbūt pagrindinius principus? Pagrindinius principus? Joga yra gyvenimo būdas, pirmiausia, norėčiau pasakyti. Principus visi mes žinom, tai yra mūsų sieloje. Tie principai, jie yra labai aiškus ir mes žinome, kada mes padarome gerai, kada mes padarome blogai, kas yra gera, kas yra bloga, mes visi viduje žinome. Tiesiog pasinėrė į tokią rutiną, gyvenimo rutiną, mes kartais save apgaudinėjame ir nenorime pripažinti tai. Ar kiekvienas žmogus gali užsiimti jogą, ar ne? Aš manau, kad jogą gali užsiimti kiekvienas žmogus, norintis nors šiek tiek padėti sau. Padėti sau gyventi, būti lankstesniam, būti gražesniam, būti išmintingesniam. Praėjusią savaitę trečiojo amžiaus universiteto nariai rinkosi į baigiamąją mokslo metų šventę. Rugsėjo mėnesį tau studentai iškilmingai pradėjo pirmuosius mokslo metus, o štai praėjusi penktadienį lygiai taip pat šventiškai nusiteikę ir pasipuošę, į savivaldybės didžiąją salę susirinko paklausyti paskutinės paskaitos. Šventės metu netrūko gražių žodžių visiems tau nariams, kurių gausa tik įrodo, koks svarbus ir naudingas yra šis universitetas mūsų krašto seniorams, už kurių noro tobulėti, mokytis veiklumo ir pareigingumo galėtų pasimokyti ne vienas. Kadangi 2013 yra sveikatos metai, tai ir paskutinė paskata buvo būtent šią temą, kurią vedė žymi Lietuvoje žolininkė gydytoja Adelė Karaliūnaitė, toli gražu ne pirmą kartą apsilankiusi Raseinių krašte. Viešnia pasakojo studentams apie kūno stiprinimo žolelėmis, jų naudą organizmui. Pristatė vaistažolės augančias mūsų pievose ir pamiškėse, kurių tau nariai galėjo čia pat ir įsigyti. Baigiamosios šventės metu visi trečiojo amžiaus universiteto studentai gavo pirmųjų mokslo metų baigimo pažymėjimus, o pažangiausiai lankė visus užsiėmimus, darbo apdovanoti ir gėlėmis. Pakalbinti studentai apie šio universiteto naudą buvo vieningos nuomonės. Nu, labai puiku, žinau, labai puiku. Ką dabar tis priemonės, dalykiškai. Čia labai gerai. Dalykiški pokalbiai tokie. Aš džiaugiuosi, mes Lovicką atvežėm. Va, pristatėm jį čia, raseiniečiam su jo knyga. Ir labai daug susirinko, nors oras prastas buvo tą dieną, bet labai susirinko visi patenkinti žmonės. Ir jo grupė, kadangi jisai versme buvo atsivežęs savo ansamblį, o dabar Baltijoje jis įrašė Grigalio žodžiais atliko, muziką Grigalio, jo Slavicko žodžiai, atlikom tą dainą. Nu tai raseiniečiai išgarsėjom, o ką daugiau? Na, tad kiek čia studentų susirenka, visi norim mokslo žinių. Ar reikalingi tokie universitetai? Labai, labai. Vienasgi nepasidarys ir internete šito neduos, gyvas žodis. Gyvas nu, bendravimas, taigi visai kitai. Taip, kad šita labai
tęsime ir tęsime ir tęsime. Buvom mes pradėję į Kauną važinėti, bet paskui kažkaip, matyt, Raseiniai čia. Nu, su transportu sunkiau visi šitie klausimai. O dabar čia vietoje, taigi, tik mokykimės, mokykimės. Labai įdomus, labai kūrybingi. Nu, būna ir ekskursijos tokios įdomios, buvo po Vilnių tokia ekskursija. Ir šiaip, va, gydytojas Norkus buvo paskaitos dėl širdies, ten labai mums aktualu, labai kaip seniorams. Tai ar reikalingi tokie universitetai? Jau labai labai, kad tik būtų kuo ilgiau ir daugiau metų. Tai tiek savaitės įvykiams žvalgos. Su naujausiomis žiniomis mes pasimatysime jau kitą savaitę.